Šiandien didžiausios naujienos atkeliauja iš Ukrainos. Čia Rusija ruošiasi naujiems puolimams, nerodanti jokių ženklų, kad ketintų sustabdyti savo ambicijas veržtis į priekį. Tačiau Ukraina pastatė naują, masyvią gynybos liniją, kuri jau dabar griauna Rusijos siekius ir verčia ją aukoti dar 100 000 savo karių. Neseniai Ukrainos kariuomenė paviešino išplėstą vaizdo medžiagą apie naujos ir plačios, maždaug 2000 km ilgio gynybinės tvirtovės kūrimą, kuri įrengta gerokai už dabartinės fronto linijos. Šis projektas, kainavęs apie $2 milijardus $, yra didelio masto investicija į modernę, sluoksniuotą infrastruktūrą, kuri tarnaus kaip draudimas, nesvarbu, kaip klostysis padėtis mūšio lauke ar derybų stalo. Gynybos sistema buvo sąmoningai sukurta reaguojant į ankstesnius operacinius trūkumus ir skaudžiai išmoktas pamokas mūšio lauke, ypač iš patirčių prie Pokrovsko ir Dobropilės. Dėl ribotų žmogiškųjų išteklių Ukraina atsisakė bandymų išlaikyti teritoriją tankiai dislokuotomis pajėgomis ir vietoj to sukūrė didelio masto kliūčių tinklą, skirtą sukurti praktiškai neįveikiamas žūties zonas. Dėmesys skiriamas ne manevriniai kovai ar greitiems kontrpuolimams, o priešo veržimosi stabdymui sistemingų išsekimų, lėtinant, nukreipiant ir atveriant puolėjus nuolatiniam tiksliam apšaudymui. Pakeitus gyvąją jėgą gylio, kliūčių ir integruotos ugnies derinių, įtvirtinimai mažina priešo tempą, sukelia didelius nuostolius bet kokiam bandymui pralaužti gynybą ir leidžia Ukrainos pajėgoms lankščiai sutelkti techniką bei ugnies galią ten, kur ji veiksmingiausia, tuo pačiu apsaugant didžiulės teritorijas su minimaliais žmogiškaisiais ištekliais. Gynybos linija suprojektuota kaip spąstai skirti atremti tiek pėstininkų, tiek šarvuotų dalinių atakas per kelis, tarpusavyje stiprinančius sluoksnius. Ji apima prieštankinės ir antipėstininkinės minas, 21 eilės spygliuotos vielos, 3 lygiagrečias prieštankinės griovius ir 3 iš eilės išdėstytas drakono dantų juostas, kurios stabdo šarvuotos technikos judėjimą. Kiekviena kliūtis atlieka konkrečią funkciją, minų laukai neleidžia prieiti, spygliuota viela trukdo pėstininkams, sutvirtinti grioviai neleidžia jų naudoti kaip priedangos, o tarpusavyje sujungti drakono dantys ir viela riboja greitą kliūčių pašalinimą. Visos šios priemonės kartu sulėtina ir nukreipia puolėjus, padidina jų pažeidžiamumą gynybiniai ugniai ir sumažina koordinuotų pralaužimų tikimybę. Už pagrindinių linijų tankus mikroįtvirtinimų tinklas remia mažas dronų operatorių grupės, kurių stebėjimo ir smūgio nuotolis siekia iki 20 km, taip išplečiant gynybą į plačią žūties zoną. Šios pozicijos integruoja elektroninį karą ir apima sutvirtintus, maskuotus bunkerius bei apkasus, apsaugotus viršutinę dangą ir tinklais nuo dronų. Tačiau gynybos linija negali būti visiškai ištisinė, nes reikia perėjimų logistikai ar atsitraukimui. Jie sąmoningai ribojami, vos 2 perėjimai 16 km ruože, taip griežtai kontroliuojant prieigos taškus. Priversdami rusus judėti siaurais koridoriais, gynėjai siekia smarkiai sumažinti jų manevro galimybės. Dronų stebėjimas nuolat seka rusų judėjimą, fiksuodamas juos dar prieš pasiekiant gynybos liniją, tačiau kai kliūtis pradeda lėtinti ir nukreipti jų puolimą, užpuolikams nebelieka kur slėptis. Jiems praradus pagreitį, jie tampa pažeidžiami koordinuotiems Ukrainos tiksliems smūgiams iš dronų, minosvaidžių ir artilerijos. Be to, paslėptos įtvirtintos pozicijos už kliūčių juostų suteikia ukrainiečiams apsaugotas ugnies pozicijas ir slėptuves pėstininkams bei dronų operatoriams. Pagal šią gynybos koncepciją sėkmingi rusų pralaužimai tampa statistiškai mažai tikėtini. Nors liniją būtų galima pralaužti nuolatiniu ir koncentruotų aviacijos bei artilerijos naudojimu, maždaug 150 metrų gylio kliūčių juosta reikalautų milžiniškų išteklių, kad būtų sukurta tinkama perėjimo vieta. Net jei tam tikros atkarpos būtų apgadintos ir dalis rusų pajėgų prasiveržtų, jiems vis tiek tektų judėti siauru koridoriumi, nuolat patiriant daugiafunkcę, nenutrūkstamą Ukrainos ugnį. Be to, intensyvus bombardavimas greičiausiai pavers kliūtis susipynusios vielos, suskaldyto betono ir dar gilesnių kraterių mišinių, dar labiau apsunkindamas judėjimą, o ne jį palengvindamas. Dėl to bet koks rusų puolimas iš esmės baigsis gynybos sistemoje, sukurtoje tam, kad sugertų, susilpnintų ir sunaikintų puolimo pajėgas greičiau, nei Rusija gali jas papildyti. Rusijos pajėgoms istoriškai sunkiai sekėsi prasiveržti net ten, kur gynybinės įtvirtinimai buvo minimalūs ar jų visai nebuvo, tad tokio masto didelė, nenutrūkstama gynybos linija tikėtina turės reikšmingą psichologinį poveikį.
Jos gylis ir didžiuliai ištekliai bei darbo jėga, reikalingi ją įveikti, dar labiau sustiprina atgrasomąjį poveikį, stiprindami tiek operacinius, tiek moralinius apribojimus bet kokiam puolimui. Apskritai, naujai pastatyta Ukrainos gynybos linija yra prevencinis žingsnis prieš bet kokią galimą raidą ir pasiruošimas dar sunkesniam išsekimo karui, kurio tikslas susilpninti Rusijos puolamąją galią, jei ji pasiektų šią liniją. Tačiau net jei priešui pavyktų tai padaryti, įveikti tokį gylį, tankumą ir integruotas ugnies pozicijas rusams greičiausiai būtų pernelyg brangu ir operaciškai neįmanoma net bandyti. Jei norėtumėte sužinoti apie kitus svarbius šiandienos įvykius, kurių nespėjome aptarti šiame vaizdo įraše, būtinai apsilankykite mūsų interaktyviame naujienų žemėlapyje. Nuorodą į mūsų interaktyvų žemėlapį rasite aprašyme žemiau. Ačiū, kad žiūrėjote šią apžvalgą ir ypatinga padėka visiems, kurie jau seka mūsų interaktyvų žemėlapį.